O, nu ką, nuotykiai prasideda. Važiavome į Delį. Aš tai savęs nematau. O, matau. Va. Trūksta apšvietimo, manęs nefokusuoja. Nuotykiai prasideda. Esame Delyje. Nu tai ką? Nuleido mūsų taksi padangą. Tai čia vidury nakties, 1 valandą nakties kažkur. Stovim. Laukiam. Vairuotojas per daug nesijaudina. Va. Visi signalina, pypsina. O turim bėdą. How long it takes? How long it takes? 10 minutes. 10 minutes. Yes. Good. Ką, mūsų vairuotojas sakė 10 minučių. Ir viskas bus gerai. Labai tikiuosi, kad į galą koksai neatvarys. 10 minučių gali, manau, iki valandos, ne? Kaip sakai? 10 minučių gali užtrukti iki valandos. Man tikėkime, kad viskas bus greičiau. Sorry? What? Išlaipino mane vidury nakties New Delyje ir liepė laukti. Ate. Ate, bus tau ate. Ką, reikalai tęsiasi? Gavom antrą kambarį gavom. Prabangų. Ne antrą. Antrą. Kitą. Kitą. Ar tu gyvensi vienam aš kitam? Ne, tiesiog norint išeiti nebeužsirakina kambarys. Nu, žodžiu, nu, jeigu tokia pradžia, tai bus labai nebloga kelionė. Su nuotykiais. Jie visi atėjo, pabandė užrakinti ir nesigavo nei vienam, bet jie vis toliau bandė užrakinti. Galvom, jeigu kiekvienas iš čia viešbutyje dirbančio ateis pabandyti užrakintas duris, tai mes vakare tik iš čia išeisim. Išbandinėjame metro sistemą, biškai ne ten nuvažiavom. Bet šiaip labai puikiai veikia. Ne? Taip. Bandom suvokti, kaip šitam reklamos triukšme galima suprasti ir patikėti, kad tavo kažką pamatys. कौन सी देवी चंडी देवी है वो? हाँ मत्सा देवी। मेरे मम्मी भेज देंगे। अरे मैं जाऊँगी मसूरी तो वहीं से हर जगह घूम के आऊँगी ट्रेनिंग भी करते रहूँगी। Nu, sunku? Kojos tinsta? Jau. Kam žmogų palaidoti taip aukštai? Tai ne aukštai laidoti, pačioj. Čia taip pastatė. Ai, ne, čia žiūrėk viršui. Esame čia ne todėl, kad labai esame dideli gerbėjai palaidojimai. Tiesiog laukia labai karšta, čia yra labai vėsu. Ir šitame žmogui. Karšta. Karšta. Norėtųsi kokio šalto alaus. Galbūt čia negausi. Gausi? Nu, kaip jausmas?
Greičiausiai lengvai ištinus. Ta prasme lengvai ištinusi. Nu tai vėl. Dėl karščio? Aha. Ar dėl drėgmės, nežinau. Tai drėgmės čia nelabai yra. Bet... Nu, iškepus jaučiatės? Ne, dar. Dar ne? Manau, vakare. Būtent kepta? Troškinta? Lengvai paskrudus. Aha. Nu ką? Važiuojam taksi. Pigiai. Bet Gal. taip pigiai, aš nežinau, kad kyla įtarimas, kad 13 kilometrų galima pravažiuoti už... 40 rūpių. Nu, tai čia yra, nežinau, kiek čia yra? Nežinau, mažiau negu euras. Čia ne tik kad euras, čia pusę euro nėra turbūt. Euro ir už 100. Yra pusantro. Nu, tai čia bus pusė. Nu gerai. Babina sako pusę. Nežinau. Aišku, mes darome tokį susitarimą, kad jis norėjo pradžioj 50, aš dariausi 40. Jisai tiesiog tada sakė, bet jūs turite užeiti ir užsukti, pažiūrėti kažkokią tai mano parduotuvę. Galėsite nieko nepirkti, pasižiūrėti. Tai jis nusileido tada. Bet tai yra, jau 50 buvo per pigu, o dabar 40. Tai gal... Nebus taip, kad kažką reikės pirks. Ne, ar tai bus taip, kad kokio nulio nepasakė. Žodžiu. Žiūrėsim. Nu, kaip, nu, tu su nuodėgiais pas mus viskas. Pas tave visą laiką kamštelis pabėga. Koks kamštelis? Būtent. Ai, taip. Mes labai saugomės, kad kur nors neužsitriest. Tai būtinai nusukinėdamas vandenį, aš visada ant žemės pametu butelio kamštelį. Tai tikimybė pakankamai nemaža. Čia prie apsaugos. Čia tikrai prie apsaugos. Stengiamės saugomės iš paskutinių. Nevalgom šiandien. Iš Lietuvos maistą atsivežėm, pavalgėm. Pagaliau! Mūsų atvežė ten, kur mes važiavom. Ja, mes turėjome dar 2 parduotuvės apžiūrėti, kaip ir prašė, žinai. Už brangiai. Ne, bet iš tikrųjų nepaėmė daugiau, kaip ir sakė, už 40 rūpių, čia aš nežinau, 13 km atvažiuoti už... Mažiau negu eurą. 80 eurų centų. 80 eurų centų, tai yra kažkas tai tokio, mane irgi fotografuoja, kažkas tai iš šono, nežinau kodėl. Mes esame prie bokšto, na, jis 303 metrų aukščio ir atspindi afganų architektūrą. Ankstyvąją. Ankstyvąją, pastatytas 12 amžiuje ir vainikuoja pergalę. Jūs kalbėkite. Aš noriu pasakyti, kad labai alkanas esu, noriu kažką pavalgyti, nes lietuviškas sūrio pyragas jau seniai susivirškino, neišėjo dar niekur. O! Iš viso yra pastatytas iš 5 dalių. Nu, kaip pirmos dienos vakaras. Puikiai. Iš tikrųjų, tai tikėjausi po visų pasakojimų baisiau, kad bus. Bet, nežinau, kol kas niekas nešokiravo. Tik labai kojas užtino. Nu, kvėpuoji? Aha. Pirma vakarienė. Ne, tai apskritai yra pirmas indiškas maistas. Taip. Taip, nu, aštroka.